Sveiki, šiandien Ekovizijos komanda ir vėl keliauja į Šiaurės Lietuvą, į Panevėžio miestą, kuriame jaunoji karta mums parodys, kokių grožybių galima padaryti iš paprasčiausių atliekų. Panevėžio vaikų lopšelio darželio Jūratė prieš mokyklinės grupės Varliukai vaikai šiandien su auklėtoja rūšiuoja atliekas į tris gražius konteinerius – mėlyną, geltoną ir žalią. Tai kur tu lėdėsi? Geltoną. Į geltoną konteinerį, kuris yra skirtas plastikui. Grupėje į specialią dėžę renkamos senos lemputės ir panaudoti galvaniniai elementai, kuriuos vaikai atneša iš namų. Taip pat stovi ir trys tikros rūšiavimo dėžės, į kurias keliauja nuo karpinių likęs popierius, jogurto indeliai ir kitos rūšiuojamos atliekos. Kadangi vaikai nuo mažens jie labai greitai išmoksta, jie yra imlų, žingeidus, tai mes per žaidimą pedagogai labai greitai juos galime įpratinti ir tuos jų įgūdžius lavinti. Mes dalyvaujame įvairiuose renginiuose, kuriuos siūlome, daug stebime, tyrinėjame, prie to, kur vaikas gali prisiliesti pats, pamatyti, pastebėti, patirti ir išsiaiškinti. Štai vienas šiuo metu vykstantis eksperimentas Varliukų grupėje. Pupos auginimas, atliekų irimo stebėjimas ir komposto gaminimas. Rūdienį mes užkasime įvairiausias atliekas ir kamštelius, ir vinis, ir stiklą, įdėjame ir pupą ir tiesiog laistome ir stebime, kas ten vyks, tarsi būtų jos natūralioje aplinkoje. Na ir vieną rytą mes radome išdygusią pupą, tai dabar ir stebime, kas bus. O pavasarį mes tas visas šiukšlės iškasime ir tyrinėsime. Vaikai spėliojo, ar ta atlieka liks ar neliks, o pavasarį pasižiūrėsime, ar jie buvo teisūs ar neteisūs. Kaip ir kitose ugdymo įstaigose, taip ir vaikų lopšelėje darželėje Jūratė, vaikai su pedagogais iš atliekų gamina žaislus ir net muzikos instrumentus. Kas čia lietus, taip. O kas čia vidu yra, žinai, ar ne? Žirniai. Kūrėme darbelius, mašinas, įvairiausias, naudojam, sakykime, kažką sukurti, susidėti daiktus, dėžutės. Laukiai esame pasidarę arkliukus, su kuriais gali žaisti vaikai, kad tiesiog galėtų panaudoti tuos visus daiktus. Iš kamštelių gaminame priemonės, raidėlės susiklyjuojame, dėliojame įvairias geometrinės figūras. Na, tiesiog, ką mes patys sugalvojame ir pasiūlo mums vaikai. O vaikai yra labai tokie imlus, kurie gali pasiūlyti labai originalių minčių. Darželinukai dažnai lankosi ir Panevėžio gamtos mokykloje, kur dalyvauja įvairiuose renginiuose, projektuose ir akcijose. Dalyvaujame projekte Auginkime kartu. Pavasarį mes pasisėjame darže įvairiausias daržovės. Kai turime galimybės, nuvažiuojame, žiūrime, kaip jos auga, aiškinamės. O rūdienį jas išrauname, nuimame derlių ir tiesiog galime patys visų savo to procesų pasidžiaugti. Ką dedat į geltoną? Ką reikia dėti į geltoną konteinerį? Plastiką. Plastiką. O į mėlyną ką reikia dėti? Popierių. Tada į žalę? Stiklą. Na va, tu viską žinai, tai ir tėvelius pamoki, gerai? Na, man tai papasako, kaip jūs šiukšlės namie dedate? Į kokius konteinerius? Į atskirus. Kiek tų konteinerių stovi? Trys. Ir ką į kokius dedat, papasako? Žalę stiklą dedam, mėlyną dedam popierių. O geltona plastika. Į atskiras. Šiukšliadėžės turbūt, ne? Ar kaip? Ar į maišus? Į maišus. O paskui ką darot su tais maišais? Išmetam. Kur nainat prie namo kažkur yra, ne? Ir kokie konteineriai ten prie namo stovi? Juodi ir spalvoti. Dabar dar viena ugdymo įstaiga – Panevėžio Žemynos progimnazija, kurioje vaikai toliau mokomi rūpintis gamta, jos neteršti, panaudoti atliekas savo darbeliuose. Štai technologijų pamoka šeštokams. O ką jie gamina ir iš ko, tegul pasakoja patys. Viduje yra panaudoto tualetinio popieriaus ritinėlis.
Ir paskui ką dar darai su juo? Paimi popierus, apklijuoji ir uždedi. Ir dabar ta varlytė, ar jinai turės galvą, ar ten kažką dar pritaisysi? Dar pritaisysim kartono, kad išeiti tokio likmus ir tada galėsi taip žaisti. O kas sunkiausia buvo? Sunkiausia buvo ant varlytę užklijuoti tą spalvotą popierį. Ant rulonėlio, ne? Taip. O ką dar čia dar darysi? Kas čia liko? Ką tau liko padaryti? Nieko nebeliko. Jūs namie su tėveliais šiukšlės į vieną konteinerį dedat ar rušiuojate atskirus? Į atskirus. Na ir kaip čia viskas vyksta? Ar name gyveni ir turi daug konteinerių, ar šiukšlių maišus kažkaip dedat? Nu taip kaip pasakyti, maždaug iš šiukšlių maišus. Ir paskui jūs kur nešat? Tenai nešam prie konteinerių, ten taip išrušuojam. Kartais į skirtingas, kartais į vieną. O kodėl taip pat kartais? Kaip čia būna? Todėl, kad labai skubam. Aplinkosauginė veikla vyksta, na turbūt pirmiausia prasideda nuo žinių. Ir žinių vaikai tikrai gauna ir pamokų metu, nuo pat pirmos klasės, ir klasės valandėlių metu, ir po pamokinių renginių metu. Bet kaip pakalbėjot su vaikais, turbūt pajutot, kad žinios tai dar ne viskas, jos turi tapti įpročiu. Mokyklos pirmojo aukšto foje netoli sporto salės ir valgyklos kabo ryškus didelis paveikslas, kuris prieš porą metų visos mokyklos bendruomenės buvo sukurtas iš surinktų butelių kamštelių. Čia buvo sugalvota tokia akcija, pasiskolinta idėja, nes visoje respublikoje vyko plastikinių butelių kamštelių vajus. Ir šita akcija paskelbta buvo jau mokslo metų pradžioje. Na, iki žemės dienos surinkome labai daug įvairiausių spalvų kamštelių. Aišku, įsijungė visa bendruomenė, valgyklos moterys mums padėjo rinkti ypač tuos labai gražius spalvotus kamštelius. Na, ir rezultate, pasitarus su mokiniais, gimė tokia idėja, kad turim parodyti, ką surinkom ir kur yra nauda. Dailės mokytoja paruošė eskizą, o kamštelius karštais klijais klijavo ir spalvas derino patys mokiniai. Dar po metų išlikusių kamštelių buvo sudėliotas šviesoforas, kuris išlydi vaikus iš mokyklos ir perspėja, būkite atsargus gatvėje. Panevėžio miesto moksleivius ir darželinukus į atliekų rūšiavimo akcijas stengia pritraukti ir bendrovė, kuri mieste yra atsakinga už atliekų surinkimą ir tvarkymą. Mūsų įmonė jau šiandien šiais metais bus jau 7 metai iš eilės. Pavasarį organizuojame ekologinę akciją Rūšiuokime mokyklose. Ir šią akciją mes kviečiame visas Panevėžio miesto mokyklas rinkti, kaupti, sandėliuoti popieriaus ir kartono pakuotės atliekas bei įvairias popieriaus atliekas. Paprastai mes akciją organizuojame kovo balandžio mėnesį ir visą mėnesį mokyklos renka ir kaupia popieriaus atliekas. Mes tiesiog norime, kad atliekų rūšiavimas prasidėtų namuose, paskui susipereugtų mokyklose, darželiuose ir jau kuriant pačių gyvenimus. Kasmečioje akcijoje dalyvauja kelios miesto mokyklos, iš kurių surenkama apie 30 tonų popieriaus ir kartono pakuočių atliekų. Kiekvienais metais surenkamų atliekų kiekiai auga. Dar viena akcija, kuri pirmą kartą įvyko praėjusiais metais – vaikų piešinių konkursas «Kaip aš rūšiuoju atliekas». Tai tiesiog mes norėjome pasižiūrėti, kaip mokiniai suvokė patį rūšiavimo procesą ir kad šį procesą jie atskleistų savo piešiniuose. Tai iš viso dalyvavo 7 mokyklos, gavome tiesiog piešinių iš 7 mokyklų ir iš viso gavome 209 piešinius. Išrinkome pačius geriausius piešinius, pačius geriausiai atskleidžiusius temą, naudojusius kažkokią įmantresnę, kitokią techniką ir aišku, piešinių autoriai buvo apdovanoti. Na ir laidos pabaigoje pasidžiaukime, jog panevėžiečiams ne tik sudarytos visos sąlygos rūšiuoti atliekas, bet ir yra įrengti specialūs konteineriukai keturkojų atliekoms. Prieš porą metų buvo nupirktos, įrengtos bendro naudojimo tokiose žaliose zonose, daugiausia prie parkų, daugiabučių namų kvartaluose, tiesiog tokiose didesnėse žaliose erdvėse, kur gyventojai mėgsta leisti laiką su gyvūnais, savo augintiniais. Šiuo metu Panevėžyje yra 30 tokių konteineriukų keturkojų išmatų surinkimui. Iš pradžių jie buvo tuštinami vieną kartą per savaitę. Dabar kai kurie konteineriukai, ypač mėgstamiausiose šunų vedžiojimo vietose, tuštinami 2 kartus. Šiandien savo kelionę po Panevėžio miestą baigiame. O jums noriu priminti, kad mus galite surasti ir Facebook socialiniame tinkle, paskyroje Ekovizija, kurioje rasite visas prieš tai buvusias laidas.
Likite su Lietuvos ryto televizija ir įsijunkite mus kitą savaitę. Iki.